Tai jūs sveikinu visus, sveikinu su aš Medaliuks ir sveiki sugrįžę į Trollface Quest 3. Tai šitas gelolis jau jokiasi, kai aš bandau noriu paspausti start game. Ir man tai nepatinka, nes tai... Nu, šitie žaidimai kuo toliau, man atrodo, jie gaunas tos sunkesni, tai jo, gali pradėti, manau. Trolio Lisa, jis bando ją pavokti. Ir visi labai supykiant jo. Kšia. Haha, fuckas rado kažiai. Ką aš žinau, važiuok. Okei. Haha, jau supratau kaip veikia. Yay. Next level. Click me. Never. Tokiu man perėtų leveliu. God damn it, nu baksas jau buvo. Menu. You cannot be serious. Abaliuka, nu okei. Ai, tu mūrėjau. Tada šona. Tu nori obalio, aš jau daviau obalį, tu jį tik pagauk, lemba. Ne. Ką man norėt? Tu nori obalio atsikasto. Okei. Kšia. What the f... Kaip jį valdyja, what the hell? Atvirkščiai. Yes. Jei, nesupratau kaip turėjau tai padaryt. Boom. Kas per... Akmenis. Vandenį susirbėm. Jei. Varbu kito. What? Kas per šūdos? Boom. Ne. O kas tu? What the f... Level failed. Oh. Opa. Ne, stok. Perėjau. Yay. Kaip šiandien. Ne. Troll. Ne. Wait. Gal galim prašyt? Ne. Tiesiog paskambint? Ne. T. 1, 2, 3. R. 1, 2, 3. O. 1, 2, 3 L ir 1, 2, 3 L. Jep. Kas per šūdas? Tarnu, rusiškas babutės. Rimtai. Ką daryt? Prie čia kažkaip ga... Kas tu toks esi? Gali tu atinaryt? Ne. Čia yra šoks pirštas, ar kas, ką aš žinau. Pagano, gal tiesiog reikia tą atinaryt ir...
Ačiū, tavo plaukas buvo. Aš žinojau, praškai. Tiesiog palaistyt. Ai, du kartus paspaudžiam ir bandom tą. Haha, žinau. Next level. Mirk. O, jėtų Marija. Tai galima gal kažką... Ta burna labai keistai atrodo, žinok. O, šiuo buvo. Ačiū, Vulkas, turiu buvo. Ką tėmė jis? No fail. Ką daryt? A, reikėtų jis palaikyt. Ok. Finish. Tada aš savo pas tavo finišą kelsiu. Negaliu. Kodėl? Nu ir gerai. Ai, nereikėjo nieks spausti. Gerai. Wuhuu! No, I'm not. Boom. Šūnas. Rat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 
What? E. Tave pati palmės medė. Oh, taip reikėjo aptarė. Yes. Level failed. What? Tave išjungt? Ne. Rintai. I'll easily spot 5 differences. Boom. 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 Ir kas dar? Kas pe... Rimtai. Cannot be... Game complete. Final comics? Trollalysa, jis pasiemė. Bet jis muziejom vienas de trollo omega. Bet jis pavogė šitą vyrą. Ar moterį. Tai ačiū, kad žiūrėjote iš naujo mano video, jums sveikins. Tai ačiū, kad žiūrėjote šį mano video. Jeigu jums patiko mano video, nepamiršite spausti like mygtuką, jeigu esate nauji mano kanale ir patiko mano epizodas, nepamiršite spausti subscribe mygtuką. Ir pasimatysime kitame mano video. Sėkmės.